Ponios ir ponai, pasitikite, Kirilas Glušajevas ir Audrius Bružas! Ačiū labai, ačiū labai. Na kągi, laba diena, gerbiamoji publika! Sveiki, gyvi! Su jumis improvizacijos teatro kitas kampas aktoriai Audrius ir Kirilas. O kuo jūs vardu, taigi 3-4 kiekvienas garsiai, sušūkit savo vardą. 3-4! Man labai sunku suprasti ir va, dabar aš jau girdžiu ir save, iš tikrųjų gerai jūs matyti čia, gera jausti labai gerą energiją ir gera būtų pamatyti, kaip banga iš čia rankų susijungia su banga į tą pusę. Super, o reiškia mūsų garsas nesiekia tenai tribūnų arba tenai ten čia amfiteatro, taip kad amfiteatras irgi nuo čia siunčiam bangą, taip keliam bangą į tą pusę. Geras, labai super, labai va tas geras, geras. Dar nuėjo. Labai normalu, tokia maža, nedidelė bangelė. Kągi, dar kartelį, džiugu būti čia kartu su jumis Kirilas ir Audrius, ir mes šiandieną, manau, kad kaip Kirilas labai gerai pasakė, kam daug kartų apie kažką kalbėti, ne vieną kartą pamatyti ir tai pajusti realiai. O kam matyti 100 kartų, jeigu galima vieną kartą padaryti? O kam daryti 100 kartų, jeigu galima padaryti vieną kartą ir su meilė? Todėl dabar iš karto, Audriu, atiduok man mikrofoną. Mes su meilė palydėsime Audriu aplodismentais išeiti iš salės, kur nors, pavyzdžiui, štai ten, kad jisai mūsų nebematytų ir negirdėtų. Palydėkime jį aplodismentais. Ir kadangi šiandien kalbam apie improvizaciją, o improvizacija tai visą laiką interakcija, tai visą laiką bendradarbiavimas tarp tų, kurie yra scenoje ir tarp tų, kurie yra salėje, o gaunas taip, kad ir scena, ir salė apsijungia, šiandien improvizuojate ir jūs, todėl paplokite dar kartą patį savo. Puiku, taigi pirma improvizacijos taisyklė yra bendradarbiavimas, antra improvizacijos taisyklė skamba labai paprastai. Jeigu neturi plano, geriausias planas yra improvizacija, jeigu nežinai, ką daryt, tiesiog ženk žingsnį į priekį. Taigi mums reikia čia 2 savanorių, kurie gražiai ir aiškiai rašo. Gerai, jūs pakėlite ranką greitai, ateikite pas mus, pasitikime aplodismentais. Turime vieną savanorę. Taip. Ir gerai. Nu gerai, jūs labai įdėmiai žiūrit, labai norit. Pasidygime taip pat aplodismentais. Turime 2 savanorės ovacijos. Taip, laba diena, kuo jūs vardu? Deimantė. Deimantė. Paplokime Deimantei. Dabar Deimantė, aš jums duosiu pieštuką. Pasimkite čia iš dažutės pieštuką, jums reikės rašyti. Jūs rašysit. Taip, ir turime dar vieną savanorę atšoliuojančią pas mus. Labą dieną, kuo jūs vardu? Gabija. Gabija, labai gerai. Tai Gabija, dabar jūs irgi paimkite tušinuką, atsiprašau, pieštuką. Taip, jums irgi reikės rašyti. O ką rašyti, aš dar kol kas pats nežinau. Manau, kad sužinosiu visai neužilgo, tuoj duosiu jums popieriukus. Taip, pasidalinkite per pusę. Labai gerai. Ir mums reikia dar vieno žmogaus. Dar vieno savanorio. Taip, turime iš karto ranką. Prašome, dėkite pas mus. Jūsų aplodismentai. Taip, jūs galite netgi nelipti čia pas mus, nes jums reikės būti salėje. Aš jums duosiu mikrofoną, taigi užduotis bus tokia dinamiška, reikės bėgiot ir rinkti iš žmonių žodžius. Taip, kas švilpia, norit pas mus ateiti? Gerai, pagalvosim, ką daryti, turime tilpti laikę, suprantu, kad visi nori. Na kągi, dabar paklausykite, ko mums iš jūsų reikės. Vidurkis, koksai maždaug čia susirinkusių žmonių yra, kelintų gimimo jūs visi? Gerai, po 80 gimę? Nu, gerai, po 90. Nu gerai, aš gimiau 84-ais. Tai tas atskirtis laikė vis dėlto pas mus yra ir gali būti taip, kad kada jūs bendraujate, jūs turite tarpusavėje tokių žodžių, kurių aš galiu nesuprasti, o Audrius juo labiau nesupras. Taigi mums dabar reikia iš jūsų išgirsti kuo daugiau žodžių, kuo daugiau slengo, kuo daugiau žargono, tokių žodžių, kuriuos jūs naudojate kiekvieną dieną, kurie jums yra aiškus. Tai gali būti terminologija iš mokslo, tai gali būti filmų herojai, tai gali būti kažkokie tai žodžiai serijos no life inti ir taip toliau. Ką jūs suprantate?
supratat, bet kas mums yra visiškai neaišku. Ir mes pabandysime kažką iš tų žodžių sukurti. Taigi kelkite ranką, mūsų asistentė prieis prie jūsų ir sakykite žodžius. Taip, turime ten žodį, tai jūs jeigu nesunku. Jo, tai jūs bėkit. Labai gerai. Mums reikia kuo daugiau žodžių. Taip. Ražby. Taip, pakartokit garsiau. Ražby. Ražby. Labai gerai, taigi turime žodį ražby. Rašome ražby. Tik tai rašykite aiškiai, gerai? Ražby. Labai gerai. Ką reiškia ražby? Gerai. Nesvarbu, pažiūrėsime. Mums ir nereikia žinot. Taip, dar žodžiu. Koks šaltas volfukas! Gerai, aš nesupratau, o jūs supratot, ką rašyti, ar ne? Gerai, super. Taip, dar žodžiu. Dar, kelkit ranką, mes prieisim. Makatinas. Kas toks? Makatinas. Makatinas, gerai, rašom makatinas. Tik tai jūs nesikartokit, jo, viena rašo vieną žodį, kitą. Imkim šitą, va. Taip, dar. Spido. Spido. Gerai, spido. Taip, spido. Gerai. Dar žodžiu, kelkite ranką. Tipo jo. Na, tipo jo, čia yra suprantama. Mums reikia tokių, vat, kaip buvo tas ilgas žodis, kaip makatinas. Fortnite. Gerai, visi žino, taip? Taip, pagardokit, Fortnite. Gerai, Fortnite. Taip, Fortnite. Dar. XD. Kaip? XD. XT, dvi raidės, taip? XT, gerai, XT, rašom. Vafliora. Užrašėt, jo? Super. Vafliora. Gerai, jeigu sakot, sakykite aiškiai. Vafliora. Vafliora. Vafliora, visi žino vafliora. Nežino, gerai, imkim kažko kitko. Pitelni. Kas tokia? Pitelni. Petelne? Jo, petelne. Petelne, keptuvė, žinosim šitą. Tuoj, va, jūs su ranka, sakykit. Hipergami? Gerai, hipergami. Senelis? Ai, čia dar, palaukit. Palaukit, dar reikia žodžių. Jo, tai eikit, sakykit drąsiai. Jaso. Palaukit, meso, čia rusiškai. Jaso. Gerai, jaso. Gerai, ir dar turime vieną lapelį paskutinį, duokite kokį nors tokį sudėtingą žodį. Geras žiauriai fainai. Žiauriai fainai mes žinom, čia nėra nieko sudėtingo. Varvikas. Palaukit, neišgirsim, jeigu visi rėkia, tai niekas, ne vieno neišgirsim, jeigu rėkia visi. Mims. Kelkit ranką, ko jūs reikia. Tik kelkit ranką. Duok prakept. Labai gerai. Duok prakept. Taigi, ačiū labai visiems, pabloginę patys savo. Na kągi, ačiū labai savanoriam, pabloginę jom, be jų neįvyktų tai, kas vyksta. Taip, aš jūs palydėsiu, ar susitvarkysit? Taip, pastykite kas nors vyrai, palydėkit. Gerai, reakcija greita, supratau. Na kągi, ką mes dabar darysime? Dabar mums reikia sugalvoti, iš kokios tolimos, ne Europoje esančios šalies, atvažiavo Audrius. Jisai bus nebe Audrius, jisai bus meilės emigrantas. Malaizija, labai gerai. Taip, stop.
Ačiū labai, jau turime variantą, tai yra Malaizija. Ir dabar įsivaizduosime, kad Audrius yra nebe Audrius, bet jisai yra malaizietis, kuris meilės vedinas atvažiavo paskui moterį, paskui merginą į Lietuvą ir pas jį su ją vyksta romanas, buvo pasimatymas neperseniausiai ir jisai pasakos, kaipgi visa tai vyko. Na, o kadangi improvizacijoje mes vadovavomės principu, kad iš išorės, iš pirmo žvilgsnio nesujungimi dalykai gali būti sujungti, kad viską galima sujungti, viską galima išnaudoti, mes jūsų pasiūlytų žodžius, visiškai nežinodami, kokios yra tų žodžių prasmes, pabandysime įpinti į tą istoriją ir pažiūrėsime, kaip kartais darant tai, ko nežinai, gali gimti nauji ir galbūt įdomus dalykai. Taigi, pasidygime mūsų svečią iš Malaizijos aplodismentais, gražinkime jį atgal. Nu, at nežinau, čia kaip su seneliu šalčiu, reikia garsiai kviest, kad grįžtų. Tai galite garsiau. Grįžo? Gerai, taigi Audriau, tu esi atvykėlis iš Malaizijos, meilės emigrantas, ir papasakok, kaipgi klostosi meilės santykiai po jūsų ovacijų. Sveiki! Sveiki visi, gera čia visus matyti. Iš tikrųjų, aš esu iš Malaizijos ir Malaizija yra nuostabi šalis. Ten praktiškai nėra žiemos, nes yra tik tai arba šlapias, arba šiltas sezonas. Ir vyko tokia mainų programa, mokyklos mainų programa. Ir vat, pas mus buvo atvažiavę delegacija iš Lietuvos, grupė iš Vilkaviškio tenai buvo tokia. Ir vilkaviškiečiai tenai apsilankė. Susipažinau aš su tokia Rasa. Susipažinau su Rasa ir paskui jie išvažiavo, mes susirašinėjom, kol ilgainiui aš sakau, Rasa, žinai ką, parašiau aš jai Facebook'e, sakau, aš atvažiuoju į Lietuvą, ar nieko prieš, jeigu tu man vat, aprodytum, galėtum parodyti gražias vietas Lietuvoje. Jis sako, gerai, Vilkaviškis gražus, bet sako, aš dabar jau vat, per tą laiką, kol mes susirašinėjom, prabėgo porą metų, jinai ir studijuoti jau pradėjo, ir aš studijuoti pradėjau, taip kad, sakau, gerai, mane pasitiko oro uoste, Rasa pasitiko oro uoste mane, sako, tai kur tu apsigyvensi, sakau, tai apsigyvensiu hostelį, nes vis tiek kaip studentaudamas tenai Malaizijoje, galvoju, taip, kaip, kad neišlaidauti, nes čia Lietuvoje, tai pažiūrėjau, tai brangiau gerokai nei Malaizijoje. Ir mes su Rasa, sakau, kaip mes leisim laiką, tu man pasakyk, kokie, vat, kaip tu nori suplanuot, kur pradžioj eisim, pradžioj, sako, tu vat, pasidėjai daiktus, ir jinai sako, pradžioj mes nueisim padaryti vieną labai svarbų dalyką, tai yra duok prakept. Gerai, sakau, galim ir prakept, iškart nuėjom prie upės, prasikepėm, vat, to, čia supratau, labai populiarų šašlykas, nes yra dabar tas šiltasis sezonas, ir pati sako, duok prakept man, pati taip mėgsta vartyt, galvoju, labai gerai. Pas mes Malaizijoje taip ir žiūrim, kad moteris, mergina, turi būti vat, tokia šeimininkė, kad jinai mokėtų gamint, kad jinai galėtų rūpintis šeima. Taip jau yra, kad Malaizijoje vyrai dirba, moteris labiau namų šilumą užsiima. Daviau šiai prakept, prakepė jinai, sudėjom ant stalo, pavalgėmės, kadangi jūs tenai Vilniuje buvom prie upės, labai gražioj vietoj, Valakampiuose. Sakau, žinai ką, vis tik tai norėčiau pasižiūrėti ir miestą. Gerai, sako, mes kaip tik buvom išsinumavę dviračius tokius oranžinius, jinai ten viską suderino, atsisėdom ant dviračių ir jinai man sako, aš važiuosiu labiau prieki, tu vat, paskui mane sek ir jinai man reikia, aš paskui sako, tik tai nepamirš, būtinai, sako, visą laiką, vat, jeigu ar pasimestum, ar ką, tai šauk žodį Spydo! Gerai, sakau, aišku, jeigu tik tai pasimesiu iš karto, sakysiu spydo, pats truputėlį dėsiu spydo, kad greičiau, ir arba prašysiu, kad tu nuimtum šiek tiek spydo. Tai mes, žodžiu, taip su ja labai gerai susitarėm, atvažiavom į Vilniaus centrą, einam Vilniaus gatvę, prasėjom, Trakų gatvę, ir šiaip aš pasakysiu, taip nuoširdžiai, visas šitas vizitas nebuvo tik tai šiaip aplankyti Lietuvą. Ir aš galvoju, kad Rasai reikia prisipažinti. Mes prisėdom kofeinę, atsisėdom, aš šalia jos atsisėdau, jinai žiūri mane, aš į ją žiūriu ir taip mūsų akiai susitiko, jos tokios žalsvai melsvos akiai, sakau, Rasa. Sakau, tu vis tiek jau esi paskutinio kurso studentė. Aš irgi, mes jau tokie, jau galim galvoti ir apie santykius rimtesnius, apie tai, kaip užmėgs santykį, kur čia, sako, aš irgi galvoju, sako, vat, nu, taip sako, nenori dar skubėti, sakau, Rasa, aš tave labai hyper gemi.
Nu, žinai, jinai taip irgi užsihypino labai nuo mano šito hypergemio ir tokia visa pakilėta, kvėpavimas padažinėjo, taip žiūriu, skruostai nuraudo, aš taip irgi paėmiau jos ranką, tokia šalta, tokia prakaituota ranka, matyti nuo to streso, sakau, rasa. Ar tu būtum nieko prieš, jeigu vat, aš taip tokią intenciją tau padaryčiau, kad mes būtumėm pora? Ne, sako, aš jau kai susirašinėjau, aš nenorėjau išduoti, mes, sako, tokios lietuvaitės nemėgstam iš karto išduoti, nemėgstam prisipažinti, kad vat, mums patinka kažkas, tai sako, tu man kritai, jaki patikai. Ir mes tada su jie vaikščiojom, ten nuėjom prie Vingio parką ir aš taip priejau prie jos, paėmiau ją už pečių, sako, ras, ar galima būtų, vat, žiūriu, mes tai pradėjome artėti, jinai stovi prieš mane, aš prie, paėmiau ją už talijos, taip jaučiu, kad jinai taip nutilo viskas, tik tai girdim tokia tyla, kažkaip neatspengianti tyla ausyse, taip jinai jau užsimerkė, lūpas ištiesos, aš irgi merkiuosi, lūpas ištiesos, ir staiga tik tai iš jos žodžių, taip jinai man pašnibžda tyliai, sako, nu tu ir esi rašybi. Taip, taip, sakau, mano vardas Rašybė, aš neprisistačiau. Kitaip tariant, Malaizijoje vienas populiariausių, kaip čia yra Petras, Jonas labai populiarus vardas, tai Malaizijoje yra Rašybė. Tai mane taip ir kreipiasi, Rašybė, sako, ir mūsų lūpo susitiko, mes pasibučiavom su ją. Ir mes pajutom, supratom, kad mūsų ketinimai patys tauriausi, patys nuoširdžiausi. Vėliau mes su ją, sakom, gal net į kiną nuėjom ir taip toliau, bet aš su ją vėlgi jau čia vat, kelias dienas praleidęs, sėdžiu, mes pietaujam šalia jos, aš tai pasiėmęs ją į parankę, jos parankė į mano. Žinai, ką sakau, norėčiau susipažinti ir su tavo šeima. Sako, galim susipažinti su mano šeima. Ir mes papietavę iš kart, vat, nuvažiavom tenai į Vilkaviškį, kaip minėjau, jau iš Vilniaus nuvažiavom į Vilkaviškį. Ir su ją stovim priešai šeimą, priešais, ir jos tėvas toksai priejo, sako, žinai, sako, tikras vyras Lietuvoje būtinai turi pasodinti medį, būtinai turi pastatyti namą ir patelnę turėti. Tai jau ką, bet sakau, mes jau malaiziečiai gaminam, tai jau labai gerai, aš net sakau, patelnę turim tokią malaiziečišką specialiai, kur tokį gali makaronus malaiziečiškus daryti, ką tik tai nori, nu tai tėtai, tada pagaminau aš ten valgyti visiems, jiems patiko malaiziečiški mano patiekalai, puikiai praleidom laiką ir net išgėrėm į vyno, kadangi jau 21 metų mes ten jau esam su Rasa. Ir tada aš su Rasa vat vaikštau, Vilkaviški, ramybė, gamta, mes su ją einam, sakau, Rasa, kiek, sakau, tu nori vaikų turėti, tu man pasakyk, nes man labai, sakau, svarbu, mes Malaizijoje tikrai daugiavaikės šeimos, ir Rasa sako, aš, žinok, visą laiką svajojau turėti, nu, kokių jaso, sako, jaso, vardas pirmas berniuko bus. Kaip toks trumpinys, Jasonas. Jasonas, vat, gerai, sakau, labai tu tokie, nori tokius tvirtus vardus. Ir mes su ją besivaikščiodami, aš žinai, sakau, bet ar tu pavydėsi? Nu, sako, jau aš tai pavydį labai, sako, kad nebūtų man jokių tokių. Sako, nes mes čia Lietuvoje tokius labai labai prižiūrim ir netoleruojam, kad būtų, jeigu mes jau šeima esam, jeigu mes jau santykiuose poroje, kad nebūtų jokių žiūrėjimų aplinkų. Sakau, aš niekada jokių būdų. Sakau, žinai, tu man pasakyk, jeigu, vat, pavyzdžiui, jeigu pajustum širdį, kad, vat, pavyzdžiui, tu manęs nebemyli, kad nebėra šilumos, ką tu darytum? Aš, sako, tau tiesiai šviečiai pasakyčiau, kad tu esi tipo jo. Tipo ja. Nu, žodžiu, dabar čia, sakau, jokio skirtumo, ar ja, ar jo, pas mus Malaizijoje tai įvairiai labai. Kartais net neaišku, tarp jos ir jo ten.
Sakau, bet ne apie tai. Aš taugi sakiau, kad esu ištikimas ir taip toliau. Ir mes su Rasa viskas, jau gyvenam kartu, jau ir jinai vaiką turi, jau 5 metai kartu. Ir tokia rutina šitokia. Ir sakau, Rasa, mums reikia praskaidrinti rutiną. Kaip mes galim praskaidrinti rutiną? Žinai, ką sako, nuvažiuokim į Druskininkus. Ir nuvažiavam į Druskininkus, gulim džakuzį su Rasa. Ir gulėdams džakuzį, aš jos koją lečiu į džakuzį, jinai mano koją liečia, va taip leidom, savo laiko šiek tiek skiriam. Sako, žinai, mes jau 5 metai gyvenam ir aš sako, supratau, kad vat, tu esi mano gyvenimo Fortnite. Taip sakau, Rasa. Taip jau taip ir tu sakau. Ir night, and day and night, mes tokie ir diena, ir naktis, mes ir kai gerai, ir kai ir sunku, mesgi sakau, va, tame ir šeima yra, kad kai ir sunku, ir kai lengva, bet visą laiką išbūti kartu, išbūti vertybėse. Ir paskui aš va taip prie jos vėlgi baseinę prie jo apkabinau ją per petį, prisiglaudžiau, padėjau galvą ir žinai, sakau, Rasa, tu sakau, va to kaip mano gyvenimo ramstis, netgi kitaip galima pasakyti, aš sakau, tu esi mano gyvenimo XD. Taip, sako, aš tavo XD, toks kaip ekstra driveris. Taip, sakau, tu mane ir uždegi, tu įkvėpi, nes tikra moteris, vyra, moteris yra vat, kaip įkvėpėja, sako, vat, jinai gali būti įkvėpėja. Žinai, sakau, aš manau, kad mes gyvensim daugybę metų, mes kartu būsim, mes gyvensim darniai, nes mūsų pagrindinė, mūsų šeimos vertybė yra makatynas. Taigi, štai toksai mūsų šeimos, tokie mūsų paletė, tokia ekspozicija, toks nuotraukų albumas. Ir galų gale mes jau vat, su Rasa pragyvenę ilgą laiką, prabuvę netgi 35 metus, vartėm albumą, žiūrėjom prisiminimus įvairiausius nuotraukų albumą. Ir vieną nuotrauką žiūrėdami, kaip tik buvom tada į Malaiziją nuvažiavę su ja, ir aš vat, šalia jos būnu, taip jaučiu taip gerą, šitiek pragyvenę kartu, šitokia patirtis. Žinau, aš sakau, Rasa, tavo ir mano mūsų kartu patirtis, tai yra vienu žodžiu pasakius, tai yra mūsų gyvenimo koks šaltas volfiukas. Taigi mes pakėlėm tostą, su ja išgėrėm šalto volfiuko ir supratom, kad mūsų gyvenimas yra labai gražus ir kartais jį nuo mūsų priklauso, kaip mes jį praskaidrisim. Taigi linkiu jums darnos, grožio ir vienybės. Taigi tai buvo mūsų svečias iš Malaizijos Audrius, taip pat su jumis buvo Kirilas, improvizacijos teatras Kitas kampas, o palinkėjimu norisi pasakyti, kad nėra kliučių, nėra nieko neįmanoma, improvizuokite ir tegul tai, kas atrodo nesujungiama, susijungia. Taigi bendrystės jumis jiems ir bendradarbiavimo. Ačiū, su jumis buvo Kitas kampas. Ačiū.